Štai čia pagrindinis Švenčionėlių paplūdimys. Čia laiką mėgsta leisti jaunimas ir šeimos su mažais vaikais. Tačiau štai šios supynės įrengtos taip, kad ant jų užsiropšti sunku ne tik vaikų, bet ir suaugusiam. Oi! Tačiau milžinams pritaikytos supynės turbūt mažiausiai Žeimenos upės paplūdimio bėda. Vos prieš 4 metus už europinius pinigus sutvarkytas paplūdimys atrodo kaip po uragano. Stendai išvartyti, suoliukai aplaužyti, dalis persirengimo kabinos vandenyje. Už daugiau nei 25 tūkstančius eurų poilsio zoną įrengė Švenčionėlių bendruomenė Žeimena. Ji 5 metus teritoriją ir turėjo prižiūrėti. Šiai dienai, kaip matome, visa teritorija išlaužyta, viskas išdarkyta. 4 metus niekas nevykdo jokios veiklos, bendruomenė buvo siūsta ne vienas įspėjimas raštiškai, atsakymo jokio negavom. O gyventojai yra klaidinami, kad yra savivaldybės arba seniūnijos, galima sakyti taip, kad priežiūra turi vykdyti. Gyventojams buvo taip pasakyta. Įtarimas kilo dėl tualeto pastatymo, galima gal buvo pastatyti tuos biotualetus, o dabar neišvežimo jokio yra ir tuo labiau netoli upė, kuri mūsų tikrai yra labai švari. Pastatymas antra, kad niekas čia neprižiūri, turėjo būti daugiau suoliukų, viskas išnaikinta, viskas kažkaip tai labai atrodo kaip popieriniai daiktai, nes labai greitai laiko tarpas tikrai mažas, o rezultatas akivaizdus, kad čia gaunasi tik šiukšlynas. Veido nenorintis rodyti Švenčionėlių gyventojas, dirbęs prie projekto, sako, kad Žeimenos bendruomenė buvo sukurta specialiai teritorijai įrengti. Bendruomenė buvo sukurta ne mūsų iniciatyva, čia iniciatyva turbūt vieno žmogaus, tai yra iš kultūros skyriaus vedėjos greičiausiai iniciatyva ir artimoji aplinka. Buvo sudarytas teigiamasis susirinkimas, kiek tenka susidurti su tai dokumentacija. Ir steigiamasis susirinkimas priėmė sprendimą vykdyti projektą. Liudytojo minimam savivaldybės kultūros skyriui tuo metu vadovavo buvusio Švenčionių mero Vytauto Vigelio žmona. Ji buvo ir bendruomenės Žeimena pirmininkė. Liudytojas sako, kad už darbą buvo sumokėta apie 1100 eurų, tačiau didžiąją dalį pinigų teko atiduoti, pačiam liko nedaug. Jeigu procentaliai, tai 10% yra viskas. Liudytojas pasakoja ir kam atidavė pinigus. O kas paprašė grąžinti pinigus? Kas inicijavo šitą visą projektą? Gavau, išgrįninau ir atidaviau. Nekilo minčių nesutikti? Na, kaip pasakyti, minčių visada visokių kyla, bet žmogus gyveni, dirbi ir tikiesi dirbti. Pasak projekto dalyvio, visa darbų sąmata pasirodė išpūsta. Bendruomenės pirmininkė, buvusio mero Vytauto Vigelio žmona, mirė. Pats Vigelis nedaug žodžiauja. Nepainikit manęs visokios tos dalykos čia yra. Yra politiniai užsakymai, daro kažkokios politikas čia ir patys susitikėsite tą dalyką suvokti. Duokit žmogus nusilsėkit ramiai tenais. Likę be pirmininkės bendruomenės nariai sako, kad už europinius pinigus įrengtų paplūdimių rūpintis nebėra kam. Nesusirenka kvorumas, nubalsuoti nieko neįmanoma, kadangi niekas mokesčių, to bendruomenės nario mokesčio nemoka jau 2-3 metai ir žodžiu, niekas į tai nereaguoja ir nesirenka, kadangi ir buvo taip surinkta jinai tokiu principu, tokiu neteisingu, nesavanorišku. Tai kai pasimirė pirmininkė, tai savaime viskas ir pasileido į visas pusės. Projekto įgyvendinimą kontroliavusi institucija tik skėsčioja rankomis. Už priežiūrą bausti nėra ko. Teoriškai sankcijos yra, bet jų nėra. Nėra įvardinta, kokią sumą reikėtų bausti. Ne vienas savęs narių nelaiko, nėra kam tos atsakomybės primesti. Jeigu ir būtų ta sankcija įvardinta kažkokiu būdu. Nacionalinė mokėjimo agentūra dėl Švenčionėlių paplūdimio pradėjo patikrinimą. Sankcijos bet kokiu atveju bus, nes yra sutartiniai įsipareigojimai, kurių reikia laikytis paramos gavėjai. Tai šiuo atveju, jei bus nustatytas pažeidimas, tai sankcijos bus taikomos bet kokiu atveju. Jei bus nustatyti pažeidimai, bendruomeniai grėsia nuo dalies iki visos paramos sugrąžinimo. Reporterė Aušrinė Ionovienė, Švenčionių rajonas.